Sveiki visi, na štai ir naujas video įrašas šiame kanale. Po gana nemažo laiko ir prieš ilgesnį laiką tokį negyriau, nes turiu pakankamai veiklos. Neskaitant to, kad kuriu medžiagą ir kitiems savo kanalams, kurių auditorijos yra didesnės ir tie kanalai yra gerai užsienio kalbomis. Ir tiesiog daugiau akcentuojasi į šią periodą į juos, bet šiaip turėjau reikalų. Žodžiu, tai taip. O šį kartą norėčiau pakalbėti apie šiame video įraše apie akmenis. Ir kaip jie gali būti mums naudingi ir kuo apskritai atrodo toks menka dalykas galėtų būti vertingas mums. Tai visų pirma, reikėtų atkreipti dėmesį į tai, kad norint atsikratyti kažkokių tai negatyvių jausmų, negatyvių emocijų, aš šiaip negatyvo, geriausiai yra būdas išeiti pasivaikščioti į gamtą, į mišką, ar tiesiog atsiskirti nuo žmonių. Kas yra iš tiesų gamta? Padeda man. Nebent ekstracijai neleidžia, jūs stovi ir saugo mišką, kad neįeitų visai kitą. Bet ne apie tai. Pirmiausiai, įsiūlymas būtų toks, išeikit į gamtą ir pačiai gamtai paieškokit kažkokių tai trijų mažų akmenų. Akmenų po tiesiog, kurie jums patiks, kurie jūs trauks ir kurie tarsi kviesiu. Gali klausyti, kam po paraliais imti tuos akmenis, jeigu tuos ne. Nu, kam iš vis reikia imti akmenis, nu, toks. Bereiškimas dalykas, bet. Imkite tuos, kuriuos jausite vidumi, kad reikia paimti, nes būtent šitie akmenys jūs tarsi kviečia, tarsi nori atkreipti jūsų pačių dėmesį. Dabar dėl ko? Visą tai reikia daryti, dėl ko gali būti, gali kviesti. Tai tiesa, prieš tai reikėtų pažymėti, kad reikia rinktis tuos, kurie būtų jums malonus laikyti delne rankoje, nes vis tiek, turi akmuo pats iš tavęs turi savo sąmonę. Ir jisai susikontaktuoja su jumis per rankas, per delnus. Ir žodžiu, dabar ką reikia atsiryti ir kodėl. Tai nes šitie trys akmenukai jums padės atsikratyti negatyvių jausmų, negatyvių emocijų. Šiaip negatyvo. Pirmiausiai, ką reikia daryti, iš tiem trim akmenukam, kuriuos susirasti miške, duokite tris vardus. Tai gali būti pavydas, puikybė, melas, tos savybės, kurias jūs norėtumėte pašalinti iš savęs, atsikratyti ir kurios atrodo
atsikratyti tų savybių, kurios jums trukdo žengti toliau į priekį dvasiniu keliu ir atrodo tarsi jūs stabdo tiesiog vat, suteikia šiuos tris vardus šitiems akmenukams, parsineškite juos namo ir laikykite ant naktinio stalelio prie lovos. Pasiekite tiesiog ar kėdutė kažkokia tai, ar kažkas tiesiog pasiekite šito akmenų prie pat lovos. Na, iškart taip, kad nenumestumėt, atstumėtum tikrą. Tokiu būdu juos užmėgsite su jais ryšį ir susirgavysite. Ko pasiekoje gydomasis šių akmenų dažnis padės jums įveikti emocinius, fizinius ir dvasinius sunkumus. Kai pajausite, jog šitie akmenys jau atliko savo paskirtį, surinko viską, visą tą savybę, kurią sudėjote iki galo ir tarsi jų nebeliko pas jumis, tiesiog sekantį kartą, eidami pramonės kažkokį tai telkinį, įmeskite juos į vandenį. Tai gali būti geriausias tekantis vanduo, tai yra jūra, ežeras, upė, ar galiausiai šaltinis tas pat. Nes tokiu būdu gyvasis vanduo, net geriausiai gyvas vanduo, kad būtų tekantis, nestovintis vanduo. Tokiu būdu tie akmenys išsivalys ir jūs patys po viso šito sugrįšite namo dvasiškai apsivalę, jūs jausite, kad esate dvasiškai, tarsi dvasiškai apsivalę, tarsi kažką tai nusimetė kažkokį tai sunkumą nuo savęs. Ir aišku, kažkokį mitiek palingėjimą, tai natūralu. Tai dar kartą sakau, nenustepkite, jeigu kartais ilgesnio laiko darbą nedėčiau kažkokių tai. Tai šiam kartu tiek apie šitą visą šitame video, kai norėčiau pakalbėti. Ir nenustepkite, kad jeigu kartais ilgesnio laiko darbą nedėčiau video, nes tiesiog per kelis kanalus nelabai spėjai dažnai kelti kontento medžiagos į būtent šitą kanalą, tad tiesiog turėkite kantrybės ir prenumeruokite kanalą ir tiesiog išlaukite, o ateis dar daugiau įdomių video, dar daugiau įdomesnės medžiagos, kuri jums padės susikaudyti savyje ir jum patiems kažkaip tai apsivalyti, dvasiškai augti ir tobulėti. Tai šiam kartu tiek. Dėkite prie man, nepamirškite užsiprenumeruoti kanalą, palaikinti šitą video, bei pakomentuoti po juo, kokia jūsų nuomonė ir kuo jūs galiausiai tikitės iš šito kanalo, iš visai, ką jūs norėtumėte, kad pateikčiau šiame kanale, nes kartais tikrai net tiesiog atrodo, kad sukursi video, bet nežinia apie ką. Tarsi idėjas tos dingsta. Tai tiesiog pateikite, ką jūs galbūt norėtumėte ir apskritai, ką jūs manote būtent apie visus video, kuriuos aš sukūriau, tai yra apie valymus šitos periodus ir visą kitą. Tai gal tiek ir iki kito karto.